Sveiki, mėlyjeji, čia laida Susitikimai, o šiandien mes kalbėsime apie pačius įvairiausius dalykus. Kokius? Ogi apie tai, kas tai yra menas ir kas jį sukuria. Apie nuotraukas ir kada jos tampa meno kūriniais. Apie keliones ir kas yra kelionių fotografija. Apie šeimą ir seną žydų sinagogą, kurie ateina į gyvenimą, kad ta šeima ir užgimtų. Apie visą tai ir žinoma dar daugiau šiandien mūsų susitikime su menininku Ignu Maldžiūnu. Jis pripažintas, vertinamas ir tikrai nusipelnęs lydinčios pasaulinės šlovės. Fotomenininkas prisipažįsta, kad vertina keistas ir neįprastas vietas, sako, jog jos turi nepaprastai daug jėgos. Gal todėl ir savo studijai pasirinko nestandartinę erdvę – seną apleistą sinagogą Žaliakalnyje. Apie tai kalbėsimės kiek vėliau, bet pirmiausiai man rūpėjo Igno paklausti, ką jis atsakytų paprašytas apibūdinti pat save. Sunku su tais apibūdinimais, nes aš kažkaip labai tikiu, kad žmogus visą laiką keičiasi, visą laiką transformuojasi, visą laiką buvau gal dizaineris, dabar tada tapau fotografu, o dabar kažkaip bandau atsikratyti ir to dizainerio, ir to fotografo, ir pasilikti prie menininko turbūt, nes mintis į tai eina, jinai... Vis tik meninė fotografija, fine artas ir paskutiniu metu bandau susikoncentruoti į grinai meninę fotografiją. Tai galbūt būtų meninis fotografas, nežinau. Iš tikrųjų, paties meninė fotografija, jinai labai spalvinga. Iš kur atėjo ta spalva ir kodėl jinai atėjo? Čia tokia keista istorija buvo, nes aš visą savo gyvenimą buvau kaip ir grafikas. Man buvo grafika, man buvo juoda balta, aš visos mano kelionės, fotografijos, viskas buvo juoda balta. Ir iš tikrųjų ta spalva šiek tiek atsirado net iš baimės, nes aš niekad nesusitvarkydavau su spalva. Ir tiesiog vienu metu matyt atėjo toks, kad geras, reikia kažką daryti, reikia... Ir tada pradėjau kovot su tuo, tada susitaikiau, dabar reiškia, mes kaip ir partneriai su spalva neblogi esam. Tai galbūt vėlgi tai etapas, galbūt tai nėra amžina, tos spalvos tiesiog jos dabar man labai daug reiškia ir iš esmės spalva atsirado jo per baimę, kad man reikia susitvarkyti kažkaip su tuo ir aš su ja susidraugavau ir stipriai. Ir dabar, nu, va, tos spalvos jos labai išaiškingos, jų labai daug, ar ne, ir tai galbūt kaip ir gyvenime šiek tiek bandymas perlipti per save, ar ne, ir tai, ko tu negali, tai, ko tu nepabandęs, tu labai nori... kažkaip susigyventi su tuo. Ignai, iš tikrųjų, kelionių fotografija turbūt galima tą žanrą įvardinti ir taip, nors tai būtų pakankamai turbūt primityvu, ar ne? Ne, nuo kelionių fotografijos jau aš tikrai toli nukeliavęs, nes kelionių fotografija yra daugiau mažiau, kai tu galbūt srebi... Eini ir srebi tai, ką tau duoda, ar ne, aplinka, o šiuo atveju jau dabar yra, aš labai konkrečiai žinau, kur aš važiuoju, tarkim, ką aš fotografuosiu ir tas objektas jau yra man ne kelionės dalis, o jis jau yra pas mane galvoje prieš išvažiuojant, tarkim, į kelionę. Tai būtent va, tas kelias nuo kelionės, kelionių fotografijos iki dabartinio etapo. Kas buvo tame keli ir kaip tai išsigrynina? Ar pats į tą klausimą galėtumėt atsakyti savo? Jo, aš esu ir klausęs, ir atsakęs turbūt į šitą klausimą pats. Buvo labai konkretus momentas vienas, kai aš keliavau vienas po Ameriką 3 mėnesius ir kaip ir turėjau tą tokį... Ta savo viziją kaip fotografo, kaip savo, kokius darbus aš norėčiau parsivežti. Bet buvo tiesiog Detroito mieste vienas keistas objektas, toks bažnyčia neogotikinė. Ir
Aš tiesiog jas, ją kažkaip labai pajutau tokį ryšį galbūt didžiulį, nežinau, kažkas ten atsitiko. Ir tiesiog jos buvo neįmanoma nufotografuoti, be šviesų, be spalvų, be kažkaip jinai tokia ir... Aš tiesiog tada nusipirkau blykstės kelias, pasiėmiau spalvotas lemputės, susipjausčiau tokias ir tiesiog užsimaudavau jas ant tos blykstės ir pradėjau va šitą tokią triadą su tom spalvom, nes būtent ta bažnyčia man iššaukė kažkokį, kad aš turiu kažką su ją padaryti, kad jinai yra per daug liūdna pati tokia kaip viena, jinai neturi to apšvietimo kažkokio ir tiesiog sulaukau nakties ir aš ją nusifotografavau su spalvomis ir tai buvo va tokia pradžia didžiulė ir galbūt pajutau tada, kad galima objektus dar ir keist pagal save, ne tik tais, kaip sakau, laukti ar ne kažkokio momento pasislėpus ar fotografuoti kažkokius įvykius, kurie aplink tave vyksta. Ir tas suvokimas, kad tu gali keisti objektą ar žmogaus pavidalą ar pastato pavidalą savo šviesomis, savo kažkokiais kampais, turbūt buvo pradžia tokio darbo, kai pradėjau važiuoti būtent į kažkokias vietas, būtent dėl fotografijos. Tai galbūt buvo virsmas toks, berods 2014 turbūt metais buvo tas. Ir tada pradėjau, tarsi kaip ir pastatymai būtų, bet tie pastatymai, jie jau yra, aš juos tiesiog pakeičiu jų pavidalą. Būtent šviesomis turbūt, ar ne, va ta spalva tada atsirado, tada tas, ką dar labai gerai tamsoje galima daryti, tai galima pasislėpti visas nereikalingas detales ir galima išsišviesti kaip, tarsi gal čia tokia darbo teatre tasa, kai tu vis tik žmogus turi labai konkrečiai sustatytą kažkokį vaizdą, ar ne, ir jisai nieko daugiau negauna, jam yra duodama būtent tai, ar ne? Tai va čia irgi buvo toks noras, nes dabar pasaulis visas mirga marga reklamomis, ar ne, visokiais kažkokiais trukdžiais tokiais, kurie fotografijoje nebūtinai, jie blaško dėmesį, ar ne? O tamsoje išsišvietinėdamas būtent savo kažkokius dalykus svarbius, tu turi galimybę visą kitą paslėpti ir žmogui duoti tokį labai koncentruotą informacija, ką tu nori parodyti, ką tu pamatėjai būtent tame objekte. Vis dėlto išmaišius visą pasaulį, na, panašiai visą, turbūt visą... Viso turbūt neišmaišyti, bet... Gyvenimo tam būtų gal ir per mažai išmaišyti. Daug išmaišyti. Absoliučiai viską. Vis dėlto gerokai pasitrankius po pasaulį, pamačius jo visokio ir visai pamačius, galiausiai jį atskleidus ir per savo darbus, ir ne tik, per patirtis taip pat. Pats sugrįžtat į savo miestą, savo šiuo atveju Kauną, kas galbūt būtų pakankamai keista. Vis dėlto kosmopolitiškam žmogui Kaunas turėtų per siauras pasirodyti, galbūt labiau kaustantis. Ar čia yra visai kita paslaptis? Paslapties galbūt čia nėra, galbūt yra... Bet yra antrų miestų teorija. Yra dviejų miestų teorija, taip antro pagal dydį miesto teorija, bet galbūt net ir ne tai. Aš labai tikiu vis tik tuo vaikystės patirtimis visomis, ar ne, kur aš esu Kaune praleidęs, tarkim, pirmosius savo 6 metus gyvenimo ir jisai... Vis tik keliaujant yra labai labai svarbi namų sąvoka. Tu turi turėti namus, turi tą vietą, kur tu nusiramini, kur tu grįžti, kur... Ir ko man dažniausiai labai pritrūkdavo žmonėse, tuose tikruose keliautojuose, kurie yra, kaip sakot, pasaulietiški žmonės, ar ne, jie tiesiog keliauja visą savo gyvenimą. Juose man kažko trūkdavo, visą laiką matydavau, kad yra kažkoks, nėra atspirties taško, galbūt nėra kažkokio ir
Ir mano nuomonė, žmogus turi vis tik turėti tą vietą pasaulyje, kuris gali pavadinti ją namais. Ir Kaunas tikrai galbūt yra vienas iš tūkstančių miestų, ar ne, kuriame galima būtų gyventi, bet jis tiesiog... Aš, šiuo atveju aš tikiu duotybę ir jeigu jau tu esi čia užaugintas, jeigu tu čia esi patyręs savo stipriausius kažkokius vaikiškus nuotykius, ar ne, tai jį lengviau yra pasirinkti kaip po namus. Plius paskui buvo studijų metai visi Kaune, visas bendravimas su žmonėmis, tas žmonių, galbūt mažesnio miesto žmonių paprastumas, žmonių imlumas, žmonių noras kažko naujo. Čia jeigu vyksta kažkoks renginys, visi apie jį žino, ar ne, visi, jeigu rimtesnis kažkoks renginys, tu visus pamatai savo žmonės visą. Gal tas teikia irgi tam tikro malonumo. Menininkų bendruomenė Kaune yra pakankamai uždara, turint galvoje, kad tame rate sukasi praktiškai tie patys žmonės ir tie patys veidai, bet iš kitos pusės labai atvira. Vien dėl to, kad apie veiksmą paprastai žino ne tik visas miestas, bet dažnu atveju ir visa Lietuva. Kaip čia yra? Ir anaip tol ne visada taip vyksta. Ir tarkim Vilniaus atveju, tai šitas reikalas turbūt visai neveikiantis yra. Ten tas uždarumas yra atskirtis tokia, yra turbūt dar didesnė. O Kaune vis dėlto tai... Čia fenomenas kažkoks, ar taip ir turi būti? Man atrodo, kad nereikėtų taip Vilniaus atitolinti nuo Kauno, nes vis tiek menininkų labai daug draugų tenais turiu. Galbūt net daugiau draugų turiu Vilniuje iš tikrųjų, nes šiaip daugiau žmonių, ar ne, labai daug žmonių iš Kauno to pačio išvažiavė į Vilnių. Bet tas mažo miesto sindromas lygiai toks pats yra Vilniuje, tiesiog yra galbūt mastelis šiek tiek kitoks. Ir aš netgi sakyčiau, kad tas pats Londonas ar kažkokie tikrai didieji didmiesčiai, jie irgi turi lygiai tą patį, kur tam tikros sluoksnio žmonės jau jie net negali nepažinti vienas kito. Jie vis tiek yra kažkokiam lygiai. Tai nežinau, ir Kaunui, ir lietuviams labai tiesiog linkėčiau nesigėdyti to, ar ne, kad mes vat, vieni kitus pažįstam, mes vis sakom, čia mes kaime gyvenam, ar ne, bet to kaimo yra absoliučiai visur, man atrodo. Ir Kaunas... Na, jis turi savo savitumą, jis, kaip sako, turi tikrai daug tų menininkų, galbūt daugumą jų neatsiskleidusių, nes tai yra vėlgi tokia vieta keista pasauliniam maste, nebūtinai kažkam žinoma. Ne? Bet man labai patinka tas bendravimas būtent su mažo miesto žmonėmis, ar ne, kuriuos tu pažįsti ir kuriuos tu gali kritikuoti, girti, su jais kartu kurti, ar kaip tik juos nežiūrėti, žiūrėti į rytus, vakarus, ar ne, kažkur. Tu nesi prikaustytas kažkaip, aš nesijaučiu priklausomas nuo miesto arba miestui. Galbūt tai tiesiog yra geografinė lokacija, kur tu ar tave pasirinko čia aukti ir tobulėti. Ir aš net ant savo nuotraukų dažnai stengiuos nerašyti, kur tai yra daryta, nes turbūt ne tame yra esmė. Esmė yra, kaip mes gyvenam, kaip mes savo kiemą tvarkomės, kokią įtaką mes darom kitiems. Pats paminėjot kritiką, pakritikuoti. Jūsų santykis su kritika, o kritika jūsų atveju, kas? Kolegos, menininkai, autoritetai, profesionalios kritikos nelabai ir turim, jeigu jau kalbėt apie tai. Tai kas?
Čia turbūt yra didelė bėda kritikos neturėjimas, aš manyčiau, nes mes pasitikim tuo, ką mums duoda socmedija, ar ne, kažkokie, manau, kad labai, labai trūksta mums būtent profesionalios kritikos. Ir kuo mes čia galim pasikliauti, tai turbūt ar tai kitų menininkų žodžių, ar ne, ar spaudos žodžiais, bet spauda vėlgi jinai perverčia viską per save, ar ne, parodo viską taip, kaip jinai nori, ko žmonėms trūksta. Ir užsienio galbūt irgi kritikos yra, ar ne, aš esu vat šią vasarą gavęs labai įdomios kritikos iš prancūzų didžiulės kuratorės, kur galbūt niekad net nebūtum pagalvojęs per tą prizmę apie... Ir tai yra super sveika, man atrodo, gauti būtent nuomonės kažkokių įtakingų žmonių. Ar kai kažkas pasako, kad ne, tu mums netinki. Ir tada kaip tik man tada labai sukyla, kad okei, tu tada turi reiškia žiūrėt, kas yra ne taip, ko tau trūksta galbūt. Ar kita vertus, aš kritikos labai ir neiššaukinėjau, nes aš stengiuosi per daug socialiniam gyvenime šitam meniniam nedalyvauti. Aš tiesiog galbūt padarau savo parodas, savo inspiruotas, savo suorganizuotas, kažkokius happeningus su ta fotografija ir stengiuosi tiesiog parodyti tai savo akimis ir nebandyti prisitaikyti prie nieko, nebandyti būti panašiu į kažką, nebandyti, taip liktais bandau išsaugoti savo tą matymą, savo prizmę, savo meną. Nežiūrint to, tapote projekto Kaunas Europos kultūros sostinė 2022 vienu iš ambasadorių. Kas sudomino ir ką čia matot, ką turim padaryt, kad iš tikrųjų tas veiksmas nesibaigtų su tais 22 metais, o jeigu ir baigsis, kad paliktų kažkokius tai ženklesnius pėdsakus? Sakyčiau, kad turėtumėm bendrauti labai daug, tai yra labai gera proga mums visiems būtent kritikuoti vieni kitus, ar ne, pastumėti, ar padėti kažkokiais projektais ir tas dabar surinktas brandolys kultūros sostinės, jis yra tikrai mano nuomonė stiprus ir galbūt va, būtent šitam renginiui, būtent šitam įvykiui mums reikėtų susivienyti turbūt visiems, ar ne, ir padėti vieni kitiems atrasti save, kitus ir gražiai sudalyvauti šitam renginį. Iš tikrųjų, koks jūsų tas santykis su šou pasauliu ir visi žinom, kad kažkada savo laiku turėjot pakankamai tamprų ryšį, jeigu taip galima pasakyti, netgi asmeninį ryšį turbūt turėjot. O šiandien kiek tai liečia jūs? Manau, kad ar liūdnai, ar linksmai turbūt turiu pastebėti, kad visas pasaulis link šou vyksta. Ta prasme, kad galutinis rezultatas dabar svarbiausias yra vis tik šou. Kad liūdnoji pusė turbūt, kad nebėra išliekamumo kažkokio, ar ne, tas vartotojėliškumas, jisai viską valgo, viską mes taip labai greitai vartojam, išspjaunam, ar ne, toks. Ir čia galbūt, sakydama šou, aš tą ir turiu omeny, kad mes ferverkai šaunam ir viskas, ar ne, po jo nelieka nieko. Ir su tuo bandau kaip ir kovoti visai stipriai. Fotografuoju juostą, bandau spausti nuotraukas analoginiu būdu, ar ne, atsisakyti to laikinumo. Nežinau, kiek jo reikia žmonėms, kiek reikia žmonėms tos kokybės, kiek reikia žmonėms to nesuvalgomo per vieną vakarą ar vienerius metus produkto, ar ne, kad jisai liktų.
Tai galbūt tas šou vis tik yra labiau negatyvus iš mano pusės dalykas, bet neišvengiamas absoliučiai. Tai dalinai prisitaikai prie to, tiesiog pats darydamas šou, o dalinai tyliai savo dirbi prie tų kruopščių dalykų, kuriuos reikia išdirbti, išjausti ir pateikti tam tikrai turbūt auditorijai. Nebūtinai mes turim visiems įtikti, ar ne? Nebūtinai turim susirinkti tiek ir tiek laikų, kad jaustumėmės kažką darantis, kažką paliekantis po savęs. Negalim nepakalbėti apie erdvę, kurioje šiandien įsikūrėm. Kaip atėjo Žaliakalnio sinagoga į jūsų gyvenimą? O čia nupasakota jau yra tiek, kad... Bet istorija šiaip gana paprasta, kad aš tiesiog ieškojau erdvės savo darbui. Ieškojau fotostudijos, nes tai užeidavau pas kažką į studiją, tai nuomodavausi studiją, tai buvo visą laiką tokios trinties ir labai labai norėjosi ne tik savo ir savo šeimai namų, bet norėjosi ir savo menui namų. Ar tiesiog buvo vienas vakaras, kai mes šnekėjom su prancūzų tapytoju tokiu, kuris dirbo čia Žaliakalnyje ir tapė sinagogas. Ir visiškai prieš pat išeinant jam iš mano namų, aš užsiminiau apie studiją. Ir jisai būtent žinojo šitą vietą, žinojo jo savininkus ir žinojo, kad neapleista jau daugybę metų. Ir jis man ją užrodė. Ir berot, sekančią dieną aš pasiskambinau jiems ir labai greitai pasirašėm sutartį ir pradėjau darbus būtent renovavimą šito pastato. Nes, kaip ir sakiau, visiems reikia namų, visiems reikia kažkokio buveinės, ar ne, tokios. Ir man tiesiog turbūt labai pasisekė, kad būtent šitokia buveinė. Bet šeimai namais netapo, ta prasme, ar ir nebuvo tokios minties įsikurti čia? Mes pačioj pradžioj čia gyvenom irgi, nors mes abu turim pabūtą senamestyje, mes dabar visiškai esam senamestiniai. Bet pradžioj bandėm čia gyventi, bet jinai yra per stipri turbūt erdvė, jinai per intensyvi tokio gyvenimą, jinai nėra taip pritaikyta turbūt irgi gyvenimui. Plius ją norisi išnaudoti, kiek įmanoma, kad žmonės tai gautų, pasiektų, ar ne, kad dėl to mes čia darom renginius įvairiausius ir užleidžiam studiją kitiems renginiams kažkokiems. Ir galbūt teko, šiek tiek ir teko atsitraukti nuo jos, bet tai buvo vienas geresnių žingsnių, turbūt atskirti būtent savo gyvenamą erdvę nuo darbo erdvės. Iš tikrųjų negalima nepastebėti, kad aplinkui labai gera aura, bet ar nebuvo kažkokių tai baimių, vis dėlto tai yra tikėjimo pastatas, kulto pastatas. Sakralinis. Sakralinis pastatas. Tai baimių nebuvo? Gal atvirkščiai. Atvirkščiai sakyčiau, kad tai buvo kaip ir pastumėjimas toks, nes esu lankęsis labai daugelyje bažnyčių, sinagogų apleistų pasaulyje, kur yra padaryti ar meno centrai, ar tai yra vis tik kažkokios galbūt aukštesnės galios, ar ne, kurios sieja galbūt ir tarkim religiją, meną ir manau, kad šita erdvė būtent tam vat, ir yra tinkama, dėl ko čia jokie versliukai neidavo, visi kažkaip vis įsikurdavo, išeidavo. Jinai be abejo įpareigoja sakralinę erdvę tave kažkaip elgtis, kažkaip jaustis, ar ne? Bet šiuo atveju manau, kad tai yra tiesiog labai geras atitikmuo mūsų vat, veiklos. Čia ir jos tikrosios paskirties, nors
pagal tikrąją paskirtį, jau jinai turbūt nuo neatmenamų laikų yra nebenaudojama. Beje, kai žiūrite šią laidą, mūsų herojus ir jo gyvenimo draugė bei vaikų mama interjero dizainerė Aušra bus ką tik atšventę savo vestuves tad įspūdžių ir emocijų banga dar neatslūgusi. O mes susitikę paskutinį vasaros mėnesį apie pasirengimą šiam svarbiam žingsniui kalbėjomės tik už kadro. Ignas sakė, kad ir jis ir Aušra yra iš tų, kurie gyvena šią dieną. Nors tiesą pasakius, man taip nepasirodė. Paklaustas apie tai, be ko jis neįsivaizduoja savęs, vyras paminėjo keliones. Nedarbines, bet gyvenimiškas tos, kurios gydo. Taip Indija išgydė ir jį, o vėliau bendra kelionė į tą šalį padėjo ir tėvui. Neatsiejamas dalykas tėvo ir sūnaus santykis ir menininkų santykis, ar ne? Visų pirma, jis yra mano didžiausias mokytojas ir didžiausias autoritetas visų laikų buvęs ar esamas. Kažkaip gyvenime taip ir nepavyko rasti didesnių autoritetų kažkokių ar. Ir mūsų kelionė galbūt buvo toks vienas iš bandymų vėl suartėti, nes buvo labai didelis atitolimas vieno nuo kito. Vėl iš naujo susipažinti, ką sekė bendra paroda, ar ne, mūsų ir... Ar galbūt vėl norėjosi pajusti tą santykį, vėl dar kažko pasimokinti, dar kažką kartu pajusti. Ir... Rezultatas buvo mūsų kelionės, kad tėvas pagaliau įgyvendino savo ilgametį norą padaryti dailės mokyklėlę vaikams. Mes išnuomavom patalpas, supirkom Albertus ir keletą metų jisai ten mokino piešti, tapyti. Paskui viskas vėl pakrypo taip, kad jie visa mano šeima išsikraustė į Vilnių gyventi, kažkokių aplinkybių vedini. Aš likau čia Kaune, susikūriau savo šeimą ir mes tokio lyg ir atskirti tapom nemažoj, bet yra labai smagus dalykas, kad mes su juo susitikę, kas kartą vis galim pasikeisti, nežinau, savo naujienam, savo gyvenimu meninę prasme, ar ne, ką aš padaręs, ką jisai padaręs, kur link mes einam. Mes diskutuojam vienas apie kito darbus, mes pakeliam ar nuleidžiam vienas kitą tam tikrose vietose, kur atvirai, žodžiu, kažkaip galim tikrai atvirai vienas kitą kritikuoti. Ir galbūt, man atrodo, buvo atsiradęs netgi momentas konkurencijos kažkokios tarp mūsų, kas irgi buvo iš dalies sveika, iš dalies toks buvo keistas dalykas, kad tu gali konkuruoti su savo tėvu kažkuria prasme meninė. Ne? Galbūt jisai juto, kad man dabar labai sekasi ir jisai bandė šiek tiek pasivyti, galbūt jam netgi jį inspiravo kažkokie momentai ir buvo būtent va, ta paroda mūsų Lama Jūrų buvo, kuris įtapė darbus savo ant mano nuotraukų, tai buvo irgi dalinai mūsų bendras kelionės toks produktas. Bet pati kelionė jinai buvo labai, labai spūdinga, labai spalvinga, nes mes nuo to, kad sudalyvavom Nepalo revoliucijoje, kai vertė karalių tenais vos sveiką kudašių išnešėm, tada bandėm motociklais pervažiuoti per aukščiausias pervažas pasaulio, ten sudaužėm motociklą, žodžiu, ten nuotykių pas mus buvo
kalnai. Bet galbūt vėl tas iš tokios šiek tiek konkurencijos, kur man lyg ir norėjosi parodyti tą gyvenimo intensyvumą jam, ar ne? O jam neatsilikti nuo to intensyvaus gyvenimo ir mes tokį visą laiką lyg ir bėgom su juo. Tai va, ką mes dabar turim, tai turbūt labai sveika, gera kritika vienas kitam. Ir manau, kad mes vienas kitą vis tik tempiam aukštyn. Kalbant apie tas keliones, ar ta bendra su tėvu po Indiją ir buvo pati įspūdingiausia, na, kad ir dėl Nepalo revoliucijos ar kas nors panašaus. Ar vis dėlto buvo įspūdingesnių? Ne, buvo tikrai įspūdingesnių kelionių, bet čia gal aš susiečiau apskritai su tą noru ir pomėgiu keliauti vienam, nes aš tikrai labai tikiu, kad dalykai atsitinka. Žmonės suranda tave, ar tu surandi žmonės, kai keliauji vienas. Ir įspūdingiausios kelionės vis tik yra, kai tu esi vienas, kai tu srebi tą pasaulį va, tom savo akim dviem, ne keturiom, kai tu neturi su nieko taikstytis, kai tu ypač ilgos kelionės po 2-3 mėnesius, kai būna, tu tiesiog priverstas ieškoti kontakto su žmonėmis, tu priverstas keisti savo veidus, keisti savo amplua kelionių metu ir man turbūt tas yra žaviausia kelionė. Čia šita Indijos kelionė turbūt buvo gal labiau tikslinė tokia mums tiesiog susipažinti, mums perkeliant mūsų į kitą erdvę, bet nuotykių mes patyrėm daug, bet jie didesni ar mažesni, jie visą laiką vis tiek tave lydė, jeigu tu keliauji, jeigu tu jau pakeiti savo kasdienybės vaizdinius, ar ne? Ir tas yra didžiulė inspiracija dažniausiai, kai vis tiek mes, tarkim, abu su tėvu esam vizualaus meno, nu, gyvenam vizualiu pasitenkinimu, nežinau, ne per skonį dažniausiai, ne per garsą, ne per būtent per matymą. Tai vis tik keliauti. Ir visiems siūlau, ypač kai žmonės būna užsisėdėję ar kažko matosi, kad jiems trūksta, kažkas yra ne taip, kažkokios depresijos puola ar kažkas. Vis laiką siūlau iškeliauti ir iškeliauti būtent vienam. Grįžtant prie šeimos, ar tiesa, kad jūsų šeima susikūrė ir dėl šitos sinagogos, dėl šitos vietos? Ne, galbūt taip tiesiog gavosi, tai likimas taip mus suvedė, kad mes turėjom čia susitikimą kažkokį svarbų ir tiesiog aušytė čia atėjo ir, kaip aš sakau, pasiliko, nesugebėjo išeiti. Tai sakyčiau, kad tai yra tiesiog likimas ir tai galbūt galėjo atsitikti kitoj vietoje, ar ne, bet matyt, kad būtent šita vieta su duotų momentų mus suvedė, ar ne? Ir mes pradėjom du nuostabius vaikučius ir na, tada viskas vėl keitėsi, ar ne? Ir galima sakyti, kad atvirkščiai gal aušytė mane labiau išvedė, ištempė iš šitos erdvės, ar ne, kažkokią tą namų erdvę, šeimos erdvę. Pats jau apie tai užsiminėt, kad gyvenimas tas, kasdienis gyvenimas vyksta senamiestyje. Kauno senamiestis ko nors ypatingas menininkui, kaip atspirties taškas, inspiracijų šaltinis, kaip kažkas tai tokio, ar tai tiesiog privataus gyvenimo pamatas ir tiek? Galbūt antrasis variantas labiau privataus gyvenimo pamatas ir žmonės, be abejo, kadangi yra vis tiek senamestis, na, įspūdingesnis, tarkim, negu kad kažkokie rajoniniai ar ne, gyvenvietės kažkokios, tai galbūt tai yra koncentratas tų žmonių,
Na, tie patys menininkai, ar ne, nu, renkasi vis tiek dažniausiai senamestį, galbūt pas kažką, bet yra vis tiek tokia koncentracija, kaip ir tą senamestį, tai galbūt tiesiog, kad lengviau yra sutikti žmonės čia, ar ne, nu, centras vadinamas, ar ne, tai... Bet pats kaip po toks senamestis, aš nežinau, ar jisai labai... Nu, vėl aš tiesiog neįspūdingas, bet... Na, kai kam ir žinomų Lietuvos fotografų, Kauno senamestis yra labai didelis įkvėpimo šaltinis ir, ir turbūt net ir ne jam vienam, apie ką aš dabar kalbu, apie turbūt abu puikiai žinom. Iš kitos pusės labai daug menininkų nekenčia senamiesčių vien dėl to, kad tai yra didžiausia turistų trauka, kurie paprastai įneša kažkokio tokio, na, bereikalingos maišties, šurmulio ir, ir šiek tiek nupigina tą viską vien dėl tų tokių, na, grinai masinio turizmo poreikių. Ir, ir tas pats senamestis paprastai bando būtent prie to prisitaikyti, kas jam irgi į gerą turbūt mūsų akimis neišeina. Aš turbūt labiau apie tai klausiau. Tiksliai ir atsakėt būtent, kad turistinės vietos ir aš net ir keliaudamas, visur keliaudamas, taip pat čia Indijoje buvęs daugybę kartų ir nei karto nematęs Taj Mahalo, nes Dieve, jis yra nufotografuotas iš visų pusių, visom įmanomom temom, ar ne? Ir man kaip menininkui ten tiesiog nebėra ką veikti, ar ne? Nes tai yra kažkokia klišė jau tapęs, ar ne, dalykas. Tu norėdamas nustebinti, norėdamas nustebinti žiūrovą, nustebinti save, atrasti kažką, tu turi pats kapstytis ir kapstytis kur kas giliau negu... negu miesto centras tau duotas, ar ne, kažkoks. Nes visada turi turėti omeny, kad tai bus jau pamatyta ir išjausta daugybės akių, ar ne, ir nekalbant jau apie tai, kad tai buvo 2, 3, 4 šimtus metų, ar ne, jau jisai buvo tyrinėjamas, fiksuojamas ir tapomas, fotografuojamas, ar kažkaip pats veikiamas tų žmonių. Tai galbūt čia labiau senamestis dabar yra kaip patogi, jauki, graži vieta gyvenimui, bet ne inspiracija. Inspiracijos daug daugiau turi Žaliakalnis, man atrodo. Ignai, o Kaunas iš vis paties akimis tikrai atgimsta, ar vis dėl to čia yra tas PR-as? Gerai, galbūt netgi per gerai padarytas. Bet aš sakyčiau, kad PR-as yra žingsnis į, į tą tobulėjimą, ar ne, į tą atsigavimą, kaip sakot. Tai be PR-o gal mes niekur ir nenueitumėm, galbūt jisai tiesiog yra laiku ir vietoj iššauktas tam tikras... dėmesys šitam miestui ir manau, kad tiesiog reikia nepabaigti PR-u, o pasinaudoti tuo dalyku ir jį tikrai išaukštinti, jam dirbti, ar ne, jam su juo tobulėti. O nebaisu, kad iš tikrųjų kažkas tai pasinaudos visu tuo. Tik tai mums visiems, bendruomenė, aš turiu galvoje, ir pačiam miestui, tai gali taip nieko ir nelikti. Na, žiūrint į remontuojamas gatves ir šaligatvius, tai turbūt, kad jie liks vis tik, ar ne, bus patogumas. Klausimas, kiek ilgai. Klausimas, kiek ilgai, kaip kokybiškai, be abejo, bet... Žinau, aš kaip ir sakiau prieš tai, esu super optimistas. Man, jeigu mane pasiekia geros žinios, aš jas užsimerkęs srebiu ir jomis džiaugiuosi. Ir stengiuosi išlaikyti tą vibraciją, kiek įmanoma ilgiau, tą teigiamą optimistinį požiūrį ar ne, į dalykus. Nes negatyvių dalykų mes turim tikrai labai daug visur, visam pasaulį ir jeigu juos kabinsimės ir jais gyvensim, turbūt
gali labai liūdnas tas gyvenimas pasirodyti. Ir dar vienas klausimas, paprastai labai menininkų noriu paklausti apie tai, apie kūrybą kalbėti yra pakankamai įdomu ir lengva, o štai atsakyti klausimą, o kasgi domina Igną Maldžiūną, turbūt nebus taip lengva. Turiu galvoje kaip kultūros, kaip meno vartotoja. Kas jūsų dėmesio centre? Aš esu labai, labai vangus vartotojas, iš tikrųjų. Didžiąją dalį laiko savo, bent jau dabar, aš skiriu arba šeimai, arba savo kūrybai, savo kelionėms, savo išvažiavimams, savo vizijų, kažkokiem įgyvendinimams. Ir to domėjimosi labai mažai yra iš tikrųjų. Aš nespėju knygų perversti, nespėju į parodas nueiti. Nu, tas nespėju, galbūt čia ne, kitas sakytų, visada rasi laiko į parodą nueiti, ar ne, bet galbūt mano prioritetai yra kiti. Ateina kažkokie savaitgaliai, kai yra laisvas laikas, kai žmonės kultūrinasi, kai žmonės apčiupinėja vieni kitus, ką veikia, ar ne, kas spektaklius stato, kas parodas daro. O aš tada tiesiog išvažiuoju dirbti. Mano pasirinkimas yra tiesiog kurti, daryti kuo daugiau. Ir aš labai tikiuosi, kad ateis tas kažkoks ramybės laikas, kai galėsiu nurimti ir žiūrėti į savo darbus, į kitus darbus, džiaugtis kažkuo. Dabar yra tiesiog toks labai intensyvus laikotarpis, kai yra labai stipriai viskas atiduodama šeimai ir būtent fotografavimui, naujų objektų ieškojimui. Jau dabar yra suplanuota eilė kelionio, eilė objektų, kur aš turiu nuvažiuoti ir galbūt tą laiką pasiskirto būtent šeima, darbas arba tylus, ramus poilsis prie ežeriuko sodyboje ar tiesiog namie. Būna tiesiog poreikis didžiulis atsigulti ir ant sofutės ir nieko nematyti, nieko negirdėti. Net tais momentais dažniausiai dėliojasi kažkokius planus, kažką vėl rezgi, kažkur planuoja ir galbūt čia yra kvaila, galbūt čia yra nemandagu netgi, ar ne, nežiūrėti, nesidomėti, kaip sakot, neturėti kažko įdomaus, bet galbūt čia tiesiog toks etapas yra kūrybos, nevartojimo. Žiūrovas turbūt neatleistų man, jeigu neužduočiau to klausimo. Greta pagrindinio herojaus visą laiką šalia buvo dar du personažai juodi. Kokia jų istorija ir ką jie čia veikia? Aš vėlgi, kai esu keliautojas, aš nelabai galiu prižiūrėti naminių gyvūnų. Man jie visada buvo, nu, labai atsargiai aš su naminiais gyvūnais. Bet šitie vėlgi, kaip ir viskas mano gyvenime, turbūt tiesiog atėjo. Jie draugė berods atnešė juos, du mažiukus į tuo metu senamiesčio būtą mano. Ir paliko. Galima taip sakyti. Ir mes nuo to laiko labai gražiai susigyvenom ir jie ir be manęs visai gražiai apsieina, kai aš keliauju. Dažniausiai kažkas juos vis tiek pamaitina, paprižiūri, pamyli. Seniau dar būdavo, kai grįždavau iš kelionių, jie jausdavo labai didį įsižeidimą, tokį, kad aš juos palikau, jie būdavo, aš eidavau pro duris, jie atsisėdo nugarai mane ir sėdė, ir, nu, mal, pykstam. Paskui tik pasilenki, sakai, kis, ir jie apuškat atsisuka ir atbėga. Bet dabar jie savo gyvenimus gyvena, vėlgi aš turiu savo du mažiukus, kuriais rūpintis reikia. Ir jie tarsi tokie dabar jau tapo šitos erdvės
ne valdovai, bet tokie gyventojai. Labai dėkui už pokalbį ir už įsileidimą į šitą erdvę, kuri šiandien pasirodė dar kiek kitomis spalvomis ir su kitais gyventojais. Ačiū Ignai ir sėkmės jūsų darbe. Ačiū. Taigi tokį mes pamatėme šiandien menininką Igną Maldžiūną. Viešnagė jo neįprastoje studijoje baigta. Ačiū, kad buvote drauge. Aš dar noriu priminti, kad visas mūsų ciklo laidas sau patogiu metu galite pasižiūrėti ir internete. Na, visa naujausia informacija apie jau buvusius ir dar būsimus mūsų laidos herojus, kaip ir visada, pamatysite mūsų paskyroje socialiniame tinkle. Dabar jau viskas. Ačiū, kad buvote drauge ir iki naujų susitikimų.